300. O jums nekeista, kad aš arklys, o geriu? Visai ne. Aš irgi kartais geriu. O tau nekeista, kad aš arklys, o kalbu? Ne, aš irgi kartais kalbu. Ko tik nepasitaiko gyvenime. Nuobodu? Velniškai. Žvėriškai. Kaip gyvas, nepamenu tokio oro. Anksčiau taip nelydavo. Tikrai. Anksčiau kažkaip mažiau lydavo. Šalta? Vėsoka. Tave turbūt irgi perlijo. Iki paskutinio siūlo. Nirus metas. Jei nežinotum, jog ateis vasara, tai nors bėk ir nusiskandink. Vasara. Vasara toli. Sausis, vasaris, kovas. Aštuoni mėnesiai. O kol kas belieka stipti ir laukti kokio nors stebuklo. Bet atkiš tau šitą supuvęs ruduo stebuklą. Lauk. Šlikštu. Nors tiesą sakant, stebuklų pasitaiko ir rudenį. Pasitaiko. Rodos prieš trejetą metų irgi šitaip. Davė, davė lietus. O po to žiūriu. Nėra. Aš ne apie lietų. O apie ką tu? Prisiminiau vieną istoriją. Teisingai sakai. Šalta čia pasiutusiai. Na? Tai dėstik tą savo istoriją. Na, dėstik istoriją. Dėstik. Stoviu aš kartą laukė. Pameni, buvo toks laikas, kai mūsų niekas neganė. Pamenu. Geri buvo tada laikai. Kaip sakyt, stoviu tas įklaukė. O oras kaip šiandien. Lietus merkia, vėjas nugara plaka, žolė šlapia, nei atsigulti, nei snukia priglausti. Nestoviu, o kabu. Pats supranti, nuotaika nors žvyra graužk. Eisiu, galvoju, susirasiu, kur daržinė ar pašiūrė. Nėr čia ko. Piktas, žinai, pasidarė. Žmonės po stogais miega šiltose trobose. Žvėris ir tie savo urvus turi. O tu čia vienas, kaip šuo, turi gubrinti lietuje. Ir jau buvau be brendas kaimo pusėn, kai išgirdau šalimai žingsnius. Pasukau galvą ir vos nesuprunkščiau iš nuostabos. Priešais mane stovėjo kumelaitė. Jos kaktoje švietė nedidelis baltas lopinėlis. Kaip gyvas nebuvau matęs kumelaitės su tokiu gražiu lopinėliu. Ką čia grauži? Kad ir graužti nėra ko. Tai ko stypsai vidury lauko? Nežinau. Ir tikrai nežinojau. Tokiame ore niekas nelenda į galvą, išskyrus visokio plauko keiksmažodžius. Nuobodu čia pas jūs ir niuru. Ir dažnai taip lyja? Rudenį beveik ištisai. O pati ne iš šių kraštų, kad nežinai? Nepažįstamoji neatsakė. Jie apie ratu, paskui atsistojo greta ir atsargiai palietė lūpomis mano kaklą. Tokių karštų ir švelnių lūpų man niekada dar neteko sutikti. Aš nutirpau. Mano kūną tarsi kas botagu būtų perliejęs. Tuomet aš nebebuvau toks senas, bet ir jaunas nebebuvau. Gal todėl po mano kojom susviravo žemė. Koks tavo vardas? Bėris. Mano balta žvaigždė. Keistas vardas. Tavo irgi, bet nepaisant to, tu man patinki. Ar nenorėtų manęs kiek palydėti? Ir čia man užvirė kraujas. Visus gerus jausmus nepažįstamai kaip kanopą nuspyrė. Maža kam aš tada patikau. Tačiau lydėti pirmą pasitaikiusią kumelaitę? O ką, vilku bijai? Pasakiau aš, nesiruošdamas ilgiau tęsti pokalbę. Ko?
Vilkų, sakau, išsigandai. O kas tai per paukščiai pirmą sykį girdžiu? Liūtė, miškų karalių. Vos neatsisėdavo iš nuostabos ir iki šioliai stebiuosi, kaip jį gyva surado mane. Po tokio atsakymo aš negalėjau palikti likimo valiai šios kvailos kumilaičiukės. Ko gero pirmą kartą ištrūkusios nuo motinos į svetimą naktį, pabėgusios į žiaurų ir klastingą pasaulį, apie kurį ji neturėjo jokio supratimo. Antra vertus, kaip minėjau, aš tebe buvau tokio amžiaus, kai užteko vieno švelnaus prisilietimo, jau užmirštum iš tiesų savaičių nuovargį ir šaltį. Reikia prisiminti, kad vienatvė man tada jau irgi buvo gerokai įkyrėjusi. Tai kaip? Galima kiek ir pašoliuoti. Šoliavo mes ganėtinai. Po mūsų kojomis žlegsėjo sunkus įmirkę rudens laukai, skrėjo pro šalį gūdžiai ošinčios girios, niro iš tamsos ir vėl grįžo ją nematytų kaimų trobas. Jaučiau, kaip strėnose atgyja kraujas, kaip atbunda užtirpė raumenis, užlėja kūną išsilgta šiluma. Dabar aš jau visai nesigilėjau priemęs nepažįstamasios pasiūlymą. Tuo labiau, jog mano didžiausiam nustebimui įliovėsi lyja ir danguje viršų sotų miškų išplaukė didelis aiškus mėno. Tai buvo taip nelaukta, kad aš pirmas iki pažvelgiau į kaimynę, kuri bėgo greta manęs per pusę lemens įsiveržusi į priekį. Pažvelgiau į ją ir po mano kojomis antrą kartą susviravo žemė. Greta, paskleidus juodus kaip anglis karčius, atlošusi vėjų galvą, bėgo pati miškų karalaitė. Aš dar niekada nebuvau regėjęs tokio dailaus ir jauno kūno. Tokių grakščių kojų, kurios tarytum nejautė nei klampaus laukų purvo, nei slidaus miško tako, nei pievų liūno. Per žemę po mėnesienos dangumis skrido gražiausia pasaulyje gulbė. Juoda kaip anglis gulbė. Kaip gyvas nebuvau matęs tokios kumelaitės. Pavargai. Pajutusi žvilgsnį pasuko galvą baltą žvaigždį ir man pasirodė, kad baltas lopinėlis jos kaktoje šaipasi iš manęs. Ką tu, vieni jokai, atsiliepiau aš ir supratau, dar valanda ir mano plaučiams ateis galas. Laimė balta žvaigždė sulėtino žingsnius, kelias taiga ėmė leistis žemyn. O po pusvalandžio mes atsidūrime giliame slėnyje, kurio pačiame viduryje, apsuptas miškų vainikų, telkšojo ežeras. Virš jo supasi šiltas ajerais kvepintis rūkas. Ir mėnesienos takas, bėgantis ežero platumon, atrodė kaip baltas sidabro lieptas. Iš mano nasrų krito putos, šona išliaugė prakaitas, prakiuriusiam dumplėm švokštė plaučiai. Aš pasimuišiau, gindamasis nuo staiga apėmusio mirtino nuovargio. O balta žvaigždė stovėjo kranto žolėje, išdidžiai atmetusi galvą. Aukšta ir grakšti, tarsi ruošdamasi šuoliui per ežerą. Mes namie. Jei nori, gali nusimaudyti. Nusimaudyti? Kasgi maudosi rudenį? O tu pabandyk. Krestelėjo galvą balta žvaigždė ir man vėl pasirodė, jog lopinėlis jos kaktoje dar atviriau tyčiojasi iš manęs. Aš įvedžiau nosį į vandenį. Jis buvo šiltas kaip pačiame vidurvasaryje. Pakėliau galvą ir vėl turėjau nustepti. Nei kranto žolėje, nei medžių šakose nebuvo matyti jokių rudens pėdsakų. Čia viskas žaliavo ir tarpo vešlumu, tarsi lietus ir vėjai siaučiantis anapus slėnio skardžių, būtų visai pamiršę šitą nuošalų kampelį. Mano nuovargį nuplovė ežeras. Aš ilgai taškiausi ir purkštavau jo bangose. O kai kietų žvirgždų dugnų išbirdau į krantą, pajutau tokį žvėrišką alkį, jog visai pamiršau esąs svečiuose. Žolė buvo tokia sultinga, saldi, taip erzinančiai kvepėjo vasarą, kad mano skrandis marinėsis badų dirvonuose nesitenkino mažu. Ėdžiau kol apkarto. Ir tik tada kaltai pakėliau nuo žemės galvą. Gera mūsuose. Gera. Gera. Pasakiau aš ir atsargiai paliečiau lūpomis jos kaklą.
Pabudau, kai rytuose dangus liepsnojo raudoniu. Išsipraususi žvilgantį rasos lašais, iš ežero brido balta žvaigždė. Nuo jos kojų mostų tiško ir dužo į šalis vanduo, supdamas bangomis išvirtusią kranto žolę. Aukštai išriestų kaklų atstatyta krūtinė balta žvaigždė dabar, kaip niekada atrodė panaši į juodą vandenų gulbę. Laikas atgal. Pasakiau aš, tramdydamas širdyje keistą virpulį, kai jos kojas atsistojo ant kranto. Tu nori grįžti? Ir baltas lopinėlis jos kaktoje reiškia nuo širdų nusistebėjimą. Žinoma, o ką man daryti? Grįžti atgal į šaltį ir lietų? Tokia dalia. Tariau aš ir mane apėmė siaubas. Nejaugi jinai nepasakys pasilik. Nejaugi jinai spėjo pamiršti mūsų meilės naktį. Aš sulaikęs kvapą žiūrėjau į baltą žvaigždę ir visas buvau ten. Juodose, kaip ir jos karčiai akise. Tau nepatinka čia. Patinka. Labai. Tai kodėl tu išeini? Ir tada aš supratau. Šitą žodį turiu pasakyti aš. Ateivis iš nuobodžios ir niurios žemės, kurie siaučia šaltis ir lietus. Jis stovėjo ir laukė šitą žodžią. Ten pasiliko mano laukai. Tada grįžk. Grįžk į savo laukus. Bet aš negalėjau atitraukti nuo jos akių. Aš žinojau. Visa savo didelį širdimi žinojau, jog niekada, nei šviežiai šiaudais gurdančiose pašiūrėse, nei žaliose miškų gujose, nesutiksiu tokios baltos žvaigždės. Nuleng galvą. Nuleng galvą, ateivi iš varganos ir šaltos žemės ir pasakyk tą žodį. Lik sveika. Pasakiau aš ir nužingsniavau į kalną, nusineždamas akise raudono nuo ryto gedros ežerą. Ir be galo nustebusi lopinėlį, aukštai pakeltoje, balto žvaigždės kaktoje. Ir tik pusiaukelėje, kai dangų ėmė niaukti debesys, o į mano nugarą vėl ėmė krapnuoti prakeiktas lietus, aš supratau savo klaidą. Bet kelio atgal nebebuvo. Aš pasakiau visai ne tą žodį. Ir ji... Ir ji daugiau nesirodė šituose laukuose? Ne. Aš bandžiau sureškoti kelią į tą ežerą. Bet man nepavyko jo rasti. Šalta pasiučiausiai. To paties. Sėskis. Žmogum būsi. Nebūsiu. Bet atsisėsti galiu. O žinai, to, ką aš tau pasakojau, juk niekada nebuvo. Aš pats tą istoriją sugalvojau. Aš noriu verkti. Geriau padainuokim. Kaip gyvas nesubandęs. Mano balsas gali nepatikti svečiams. Verčiau grįžkim į lauką. Grįžkim. O tau nekeista? Kad aš žmogus, o išeinu su arkliu. Visai ne. Aš irgi kartais vaikštau. Po rudenio lietumi. Drama. Pagal Rimanto Šavelio apsakymą Paparčio šešėlį. Režisierė scenaristė Daiva Gedvilienė. Kompozitorius Laimonas Vaišvila. Bėris Vytautas Motuzas. Barmenas Rokas Ambroza. Merkšė Neringa Dapkutė. Kumelaitė
Daiva Gedvilienė. Mėgėjų teatro trupės Vizavi spektaklio premjera.